Visų pirma, dėkui už pergalę. Nu, esam susirinkę po vasaros visą komandą turbūt pirmą kartą. Kaip matom, kamuolys lysta iš rankų, netaiklus metimai iš pakrepšio, iškovota pergalė, geras sezono startas. Nu, dar nežinomos visos komandos, nežinomi visi varžovai, koks varžovų pajėgumas, bet šiaip kaip visada yra aukščiausiai tiklai, nugalėtų. Gal stiprumo, nepakavom tai prieš jas pakrepšiais. Šiandien labai sunkiai įsigintis greitam palimui, nespėjom grįžti. Čia, detalės. Tikrai neblogas, negalvom, kad tai pataikys, rizikavom, tritaškių linijos neišėjo. Gerai.